išlikti šiame trofi divizione. Yra aukštesni divizionai, žinome apie championship divizioną. Ten dar anksti, ten mums tikrai dar anksti, čia ukrainiečių labai pavojinga ataka. Jie netoli žemimo ploto ir pirmieji taškai. Pirmieji taškai, kuriuos pelno ukrainiečiai, štai tokia lietuvių klaida. Ne, dar kartą ši situacija, taip, tas geras klaidinantis judesys, o po to jau čia susitvarko. Su savo užduotimis su ukrainiečių krašto žaidėjas Olegas Kusarevas, nu ir pasinaudokime. Apibėgti ukrainiečius tikrai galima ir manau, kad Lietuvos rinktinės planuose tai yra numatyta. O ukrainiečiai ir toliau, gan užtikrintai braunasi prie lietuvių skaitinio ploto. Po pusmetriuką ir pelno antrąjį žeminimą. Tai apie ką ir kalbėjom. Staigus judesiai greiti Lietuvos rinktinės žaidėjai gali, drąsiai gali įveikinėti varžovus. Čia vienas bando išstovėti ant kojų Lietuvos rinktinės žaidėjas. Manau, kad ten ir gerbimas už kaklo buvo, ko gero. Leidžia teisėjas tęsti žaidimą, į kraštą keliauja kamuolys, tai apie ką ir kalbėjom. Metro kito, iki žeminimo ploto trūksta, Lietuvos rinktinė kol kas sunkiai, tačiau ieško spragų. Yra. 12-5 ir tai apie ką kalbėjom. Greitas, staigus žaidimas, daug perdavimų. Donatas Vilimavičius prie kamulio, visiškai tylo Šiaulių regbio stadione. Jo spyris. Ir kyla, taip, kyla teisėjai vėliavėlės, tai reiškia, kad 10-7 ir Lietuvos rinktinė ne tik grįžta. Iš tikrųjų šiuo metu yra, jeigu Vilimavičiaus ir baudos smūgis tikslus, taip, jis yra tikslus, 12-10 turėtų būti toks rezultatas, šiuo metu ukrainiečiai vis dar turi rėkti į vartus. Čia Mikarčius, štai koks Jono greitis, ką aš ir kalbėjau, galima taip išdaužyti ukrainiečių gynybą, reikia lėkti toliau į kraštą ir žeminimas, apie ką mes ir kalbam, Jonas Mikalčius vienas prieš tris varžovus pagauno kamuolį stovėdamas vietoje ir sugeba juos apibėgti, sukurti progą komandos draugam ir tiesiog įspūdinga. Tai, ko reikia Lietuvos rinktinei šiandien, greičio kraštuose, greičio priimant sprendimus, greitai atiduoti kamuolį, neleisti ukrainiečiams rikiuoti gynybą, apibėgti, rizikuočio savo aikštės pusėje, taip ir yra. Vilmavičius toli rizikuoja ir ši klaida labai brangiai kinuoja. Olegas Kusarevas perima kamuolį, pelno taškus 17-15 ir galimybė realizacija tikrai labai, labai neprasta. Surizikavo čia. Vilimavičius supranta savo klaidą. Tačiau nugalėto klausimas lieka atviras. Čia puikiai užpriemas kamuolys Jonas Mikalčius. Jis tikrai nusipelnė šiandien savo žeminimo. O tiesiog įspūdinga taka, tai, ką dabar išdarinėja Lietuvos rinktinė. Taip, faktas, pripažinkim, mes jiem padovanojame prieš tai 7 taškus. Ukrainiečiai dabar laisva ranka dovanoja taškus Lietuvai. Tai yra gynybos klaida. Tai nėra polimo didžiausias nuopelnas, be jokios abejonės. Tai yra totali gynybos klaida, visiškas spraga. Nežinau, ką treneris sakys savo auklėtiniams už šį epizodą, neprisidaryti bereikalingų problemų. Manau, kad dabartinis rezultatas daugiau mažiau tenkina abi komandas. Čia apsigina kol kas Lietuvos rinktinė. Labai pavojingas šiandien Jonas Mikalčius, būtent dabar jis įbraunas varžovo įskaitinio ploto. Tačiau ir kiti žaidėjai labai intensyviai jungiasi atakas, galbūt dabar išvysime kažką panašaus, taip ir yra žeminimas. Dar vienas žeminimas per kraštus, tik mes juos pagyrėm ir jie mums įrodinėja, kad tie pagyrimai tikrai neveltų. Domantas Bagužis, tačiau vėlgi, žiūrėkime, esmę iš eilės. Vokietija bus čia. Puikus realizacijos smūgis, tikslus Donatas Vilmakš, taigi grįžtų prie tos grupės stacijos, manau, kad tarp tų keturių ekipų dalinsis tos
vietos ir viena iš jų kris į žemę. Yra. Yra. 32, 24 Lietuvos. Katastrofa ir atakas tu organizuoti gali daugiau mažiau pilna vertės. Be abejo, paieškos ir galimybė atlikti žeminį. Čia reikia greuti varžovą ir kuo greičiau. Greitai žaidžia ukrainiečiai, perdavimas į kraštą ir pelno žeminimą. Ir Ukrainos komanda žaisdama mažumoje pelno žeminimą ir vėlgi, kur buvo šios atakos kertinis momentas? Mano galva, kertinis momentas buvo ukrainiečių kamuolio užsipirimas nuo vidurio, kuomet nepavyko to kamuolio. Ir smūgis tikslus. Stipriai įspyrė Kosarjevas tokiose situacijose, net ir iš arti. Manau, to priežastis labai paprasta. Ten lietė tą kamuolį. Daug klausimų. Ukrainiečiai vėl labai pavojingai priartėjo prie Lietuvos skaitinio ploto. Gerai, atrodė antro kėlinio pradžia Lietuvos komandai. Tačiau dabar viskas verčiasi aukštinkojomis. Dabar viskas verčiasi aukštinkojomis, ukrainiečiai jau veržiasi į priekį 37-32 ir dabar jau rimtos problemos Lietuvos komandai. Buvo plus 8, dabar gali būti net ir minus 7. A, kuom gali pasidžiūgti be abejo neutralų žiūrovai, žeminimų daug. Žeminimų tikrai daug. Na, realizacija tiksli. Realizacija tiksli, ukrainiečiai nutolsa 7 taškais lieka 18, maždaug tiek minučių iki rungtynių pabaigos. Priek ir gruntinė savo darbą atlieka metrą kitą, tikrai laimi. To metro galbūt ir trūks. Dabar imamas kamuolys, čia perdavimai į kraštą, Mikalčius su kamuoliu, tu greitie Mikalčius. Įkerta į zoną ir taip bus žeminimas, dabar reikia realizacijos. O Jonas Mikalčius vėl demonstruoja savo greitį. Liko du taškeliai, kurie skiria komandas ir ko gero tai yra viskas, ką išvysime šiandien šis realizacijos smūgis. Kavo Jonas Mikalčius matė laisvą erdvę, kirto griuvo, spaudė kamuolį be jokių rizikų, dabar visas dėmesys į Eimantą Bagarauską. Mirtina tyla čia Šiaulių stadione. Ir visiškai prie pat praskrėjo kamuolys. Maždaug 15-20 cm nulėmė šias rungtynės. Teisėjas skelbė per rungtynių pabaigą. Jeigu tokios galimybės neturite, be abejo, galite prisijungti prieš rungtynių stebėdami jas. Internetu stebėdami jų transliaciją. Vytautas Klinauskas, dėkoja jums uždėmesi, džiaugiasi kartu su jumis, kad išvydome šį puikų regioną.